Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Pusė 2 ryto, Šiaurės Bulgarija. Kapitonas Svetanas Svetkovas artėja prie ilgos kelionės tikslo. Tai ką, Svetu, kad jūs autrano autražiai. Dunojus įveiktas. Prieš 6 dienas kapitonas ir jo įgula išplaukė iš pietų Vokietijos su automobilių ir mašinų įrenginių kroviniu. Didžioji dalis atgabento krovinio skirta vidurio rytų rinkai. Nepaisant sunkių darbo naktų ir ilgo buvimo be šeimos, kapitonas Svetkovas neįsivaizduoja savęs kitoje vietoje. Nuo vaikystės svajojau apie šį darbą. Pabaigiau navigacijos inžinerijos kursus, paskui pasirinkau šį maršrutą. Man labai patinka laivas, jis geriausias Bulgarijoje. Po trumpo poilsio baržos įgula puola iškrauti krovinį. Netrukus laivas vėl bus pakrautas ir pasuks atgal į Vokietiją. Vidaus vandenys tokie kaip Dunojus yra rimta alternatyva kelių transportui. Europos keliai dabar perpildyti, kenčia ekologija, o senojo žemyno vandens kelių, upių ir kanalų tinklas yra beveik 37 tūkstančiai kilometrų. Pavyzdžiui, čia Bulgarijoje Dunojaus upėje retai sutiksi krovininių baržų. Upių laivyba šioje palyginti naujoje Europos Sąjungos narėje nėra išvystyta. Ekspertai apgailestauja, kad dabar išnaudojama tik apie 15% galimybių. Kapitono Cvetkova samdanti kompanija viena iš tų atradusi naujas rinkas. Ši upės dalis turi didelį potencialą. Su reikiamą pagalbą mes galėtume išvystyti vietos infrastruktūrą ir išnaudoti upių laivybos galimybės. Dunojus galėtų labiau pasitarnauti transportavimui. ES programa Marko Polo siekia pritraukti kuo daugiau investicijų, tarptautinių kompanijų, vietos valdžios įstaigų, kuriant upių ir kanalų laivybos kelius. Programoje dalyvauja ir Bulgarijos vidaus vandenų kelių sektorius. Tikimasi, kad per 3 metus krovinių transportavimas upėmis ir kanalais apkrova keliuose Balkanų regione leis sumažinti beveik 61 tūkstančių vilkikų. Ekonominė nauda pajusti ir tokie miestai kaip Vidinas, į kurį atplaukė kapitono Cvetkovo laivas. Upių transportas nepaprastai svarbus Vidino ekonomikai. Šis sektorius gali tapti tramplinu į ekonomikos augimą. Atgabentos prekės čia gali būti iškraunamos, išnaudojamos prieplaukos, dokai, juk upė teka visai šalia miesto. Bulgarai mokosi, jie tikisi, kad ateityje Dunojus bus panaudojamas taip pat kaip pavyzdžiui Austrijoje. Marko Polo programa nusitaikė ir į laivybai tinkančios Elbės upės geresnį išnaudojimą. Tačiau kalbant apie šią didelę upę, susiduriama su gamtinėmis problemomis. Vasarą Elbė neretai nusenka, todėl kalbama apie planus vystyti mažųjų laivų transportą ir krovinių perskirstimo linijas. Jungiamosiuose taškuose kroviniai galėtų būti perkeliami į didesnius laivus. Tokiu būdu būtų užtikrinamas greitesnis prekių judėjimas.